Sveiki. Na va, turbūt viskas pasileido. Penktadienio pavakarį. Labai labai smagu. Iš tiesų. Ką, esame Ladogos ežere. Aha, šičia man reikia susirasti parduotuvę ir nusipirkti sliekų. Kasiau, bet pakankamai neprisikasiau. Lauko, kur jinai randasi? Kas kaip čia man atsimint? Čia kavinė. Čia turbūt parduotuvė. Jo. Kažkaip tai trūksta sliekiukų. Živka, lečinkiai, nesikomo, čirviva. Liekai. Ką, tik tai užauksa? Nu, man tas visai nepatinka. Arba 300 vienetų už tas monetas. Reikia nusipirkti. Gerai. 300 vienetų užteks ilgam laikui. Oi. Taip, paslink, nes man užstojo. Labas, labas, Donka. Ačiū, kad užėjai. Taip, atrodo, paslinkau. Tai ką čia man padaryti, gal reikėtų. Nečki istočnika. Tokį pamėgį mikšė. Ne, nu tai šitos reikia palikti. Tai gerai, tai aš galiu juos paslinkti į šoną. O čia man nelabai ir trukdys. Eisi į sūrę rivą, naujas karpių spotas. Ne, noriu dar pažvejoti karosų. Noriu pažvejoti karosų, dėl to pirkau sliekų. Reikia mėlyną pagauti. Niekur plaukti nereikia, viskas vietoje. Čia bazėje. Va, išsitrauksiu meškeres. Nežinau apie tą karpių spotą nieko sūroje. Nes aš sūroje buvau ten kitais reikalais susiėmęs, bet realiai nieko gero aš ten neradau. Papuolė viena kita žuvytė tokia rimtesnė, bet šiaip aktyvių duobių kaip ir nėra. Tai va, tai kažkaip taip. Na gerai, plūdinę galim čia, ant šito paprastus lieki. O, laiminga valanda. Taks, antra meškerė, o kodėl antros man neduoda? A. Vieną plūdinę, vieną dugninę. Čia tolimesnė reikia iki tų lelijų žydinčių. O ten va, tos lelijos yra maždaug kitą vietą. Nu tai kame reikalas? Dalina čia tuos karosus trofėjinius. Raudes.
634 KXP ir 26 lygis. Sveikinam, sveikinam su 26 lygiu. Taip, nu ką, kur ta mano plūdinė? O, jau kimba. Aha, tai reikia čia iš tikrųjų įdėti irgi naktinį slieką, dabar turiu pakankamai prisipirkęs. Kur čia jinai pabėgo, vėl į valtį iššoko. Taks. Va, pasikeisiu į naktinį sliekiuką. Čia tokiais intervalais, tai kimba, tai nekimba. Žodžiu, valandą laiko aš čia pastovėjau. Keturis trofėjus. Tris karus trofėjinius ir vieną raudę. Būtų smagu sudaryti mėlyną karosą. Kažkam pavyksta. Aš pernai čia bandžiau, ne šitoj vietoj, ten reikėjo su valtim paplaukti. Ava, už tų akmenų ten irgi yra tokios žydinčios lelijos. Taip pat vietoje čia viskas. Ten buvo dalinimas karosų. Kiek dabar 12. Gal kips, nežinau. Taip. Svarbiausia, kad čia nereikalauja karusus gaudant nereikia labai stiprių meškerių, ryčių. Realiai bet kuris, tik atsidaręs Ladogos ežero žemėlapį, gali ateiti va šiom dienom ir pažvejoti karosų, susidaryti trofėjų, pagauti mėlyną. Gera būtų pradžia. Susipažint su Ladogos ežeru. Tai va taip. Turiu dabar beveik 800. Galvoju, gal plūdinę nusipirk kokią geresnę. Žinai, nu. Jeigu patinka su plūdinė žvejauti. Aš irgi va nelabai senai va nupirkau va šitą va meškerę. Na bet jinai stipri yra iš tikrųjų karšiam gaudyti. A kažkaip tai buvo užėjusi tokia mintis, reikia karšiam nusipirkti gaudyti. Tai va, bet jinai yra 8 metrų ilgio. Testas pas ją. Gali svorį dėti nuo 2 iki 18 gramų. 14 kg atlaiko. Nėra sunki realiai. O šiaip tai viena iš tų tokių optimaliausių ir labai normalių meškerių. Tai gali ir aukšles gaudyti, karosius gaudyti. Tai tas ten tokias taikias žuvis, tai va, nuo 7 iki 80 gramų testas. Ilgi 7 metrų, kas labai yra gerai, trumpesnės, tai tikrai nerekomenduočiau plūdinės. Tikrai neverta. 11 kg atlaiko jinai. Labai smagi meškerytė, man jinai patiko. Ir kaina jos yra
kiek aš atsimenu, tai nu, turi parduotuvę pasižiūrėti. Model 1 T700. Tikrai, tikrai verta dėmesio, tai aš va rekomenduočiau tokią, o kas liečia plūdinės meškerės. Kaina, kainos santykis atitinka kokybei, va taip įvardinkim. Gerai, tą plūdinę, va, aš irgi įsitraukiau. Nu, kodėl dabar turėčiau būti susimetęs visas tris dugninės? Tuo labiau, kad XP kyla su... Ta prasme, patirtis su plūdinė. O anksčiau ir vėliau vis tik reikės tą patirtį pasiekti. Prasme, skilsą. Nes va dabar atėjo toks momentas, žmonės gaudo su plūdinė meškerė sėkmingai, bet man neužtenka statistika. Na, va, kiva, patirtis. 66%, 0,9. Ir aš noriu žvejoti su muštinį pasidaryti, ten tarkim, dėti lervą kažkokią musės ir musę, ne, ar ten kažkokį kitokį vabaliuką uždėti. Negaliu su muštinio pasidaryti. Su muštiniu reikia pulzavot. Vim, įspulzvinės, glizeščiuva, laulė, va. Gaudimas su muštiniu. Reikia 80%. Va taip va. O pas mane tik tai yra viso labo, sakykim, 70. Dar 10% reikia pasikelti. O tai kaip pasikelsi nežvejodamas? Dugdinį irgi sunkiai duodasi, va. Aš nežinau jau kiek laiko kankinu tuos 7%. Kaip banaliai neskambėtų, reikia gaudyti. Tiesiog reikia žvejoti, viskas. Tada ir kyla. Nu, aišku, jeigu ten turi premium, tai su premium truputėlį greičiau viskas vyksta. Ypatingai, jeigu ten nori pasikelti kitose srityse, ten baitų gamyboje arba da kažkur kitur. Tai va. Su be premium šiek tiek lėčiau viskas vyksta. Na, bet irgi sąlyginai kaip greičiau, nu tai per tą vieną valandą. Va, aktyvavusi dabar pas mane laiminga valanda, tai realiai turėčiau padėti meškerę į ant žemės ir čiupti kastuvą ir kasti. Arba ten su tuo plauti. Tik tokiu būdu. Tai va, pasižiūrėk tą Model 1 T700. Jeigu patiks tau kaina priimtina, gali nusipirkti. Paįvairinti savo gyvenimą šitam simuliatoriui. Man irgi nusibosta vien tik tai su spiningu mėtyt. Na ir ne visada kilba su tuo spiningu. Visą savaitę vaikščiau su spiningu, nu, ta prasme, prieš darbą, valandą gerą, po darbo grįžęs, valandą irgi. Nu, pagauni, nu, bet kažką tai tokį įspūdingą, kad pasigautum, kad, ta prasme, kažkoks trofėjus, nu, ne, nepasiduoda ir viskas. Tai va taip kažkaip tai, nu. Va. Po 3:10. Bet toks atodusis dabar.
Ramybė. Nu, į vakarą suaktyvės, nes vakare kimba ir ryte, anksti ryte. Paskui vėl aprimsta. Tai vat, kažkaip tai čia pažvejosim. Po to lyg tai yra tokia mintis į Valhalą, ten su savo bičiuliu anglu. Šiandien susirašinėjau. Nu, jisai sakosi, kad tiesiog ir video padarė. Nu, tipo jam pasisekė, užlėkė ten tos žuvytės. Aš esu ten tam spote žvejojęs. Labai daug visokio mailiaus. Tai vat, nu nežinau, reikia eit pabandyti. Tu ribėt savo, kaip jisai verčiasi, aš net nežinau. Reikėtų translate ir įsiversti. Kas čia pražiupsojau kibimą, vat tai geras. Nu, Domka, papasakok, o ką tu žvejojai, ką gero pagavai, gal kokį naują trofėjų langelį užsidarėjai, gal langelį užsidarėjai kokį. Iš tikrųjų, tai man reikėtų pasitikrinti, ar statistika, tak, čia trofėjai, Ladogos ežeras. Ladogose, ai va, raudį yra uždaryta vakar, nu šiandien naktį, praeitą naktį pagavau. Karosai tai buvo pas mane pagautas karosas, kurio čia nereikia. O va, raudys reikėjo. Tai nors tiek. Šiuka, farelis, sudakva, starkis. Sygai visokie. Nu, vienas iš retesnių irgi pagavau. Repuškai yra uždaryta, palyje turiu užsidaręs. A, vat karuso nematau, tai ir nereikia čia karuso uždarinėti. Tiesiog į komplektą mėlyną karuso arba mėlyną raudę pasigautų, būtų neblogai. Na, tiesiog penktadienio pavakarį, va. Vau. Reikia man dar padaryti, kol nepamiršau tokį darbą. O tai aš galvoju, gali paskui čia būti problemų. Čia kas tai veikia. Dok panelį. Beat. Nes točniko. Točniki. Va. Taigi man reikia atnaujinti. Poistva. Kada mai vyks? Ko jis tuo? Ok. Ko jis tuo? Aną kartą čia man toks šposas ir buvo. Aš ne... Pasirodo OBS šitoj programai. Kiekvieną kartą pasileidus live transliaciją reikia atnaujinti, o kitaip nieko nebus.
Ir tada buvau supanikavęs, sakau, kaip čia yra čatas neveikia, kur čia reikalas, kame reikalas. Va, žinutės dingo. Domka, jeigu tu dar su manim, tai tu parašyk, nors labas, viso gero ar kažką. Ir tada bus aišku, ar čatas veikia ar ne. Nes aš dabar padariau atnaujinimą. O tą atnaujinimą reikia daryti, man taip paaiškino streameriai. Streameriai, kurie... Aš kitam aukšte buvau, tai negalėjau parašyti. Supratau, ačiū tau, kad parašiai. Viskas gerai, veikia. Veikia čatas. Nu, tai nors tie gerai. Nu, dabar tai jau tikrai nepraleisiu kibimo. Bet užtat nepakirtau. Na, būna ir taip. Na, nežinau, turbūt viską atnaujinau. Čatas veikia, tai turi tikėkimės viskas, kad veiks. Oi. Negaliu atsidžiaugti, prasidėjo savaitgalis, vajai, vajai. Oi, kur aš čia taip smarkiai kilnuoju viską. Taip, tai pastatome aškerį. Reikia... Aš įsivaizduoju, čia biškį reikia va taip va padaryti, patent. Na ir įsitraukti reikia kitą tokį įrankį. Paskalausim žolių visokių, va, matiliukų, dėlių. Tai vat kažkaip taip, a ne? Aras, labas. Kaip sekasi? Ačiū, kad apsilankėjai. Mes tai čia vakarusus gaudom, kurie nekimba. Kol kas nekimba, nežinau. Šiaip tai iš tikrųjų dalina čia tuos karusus. Tikrai rekomenduoju visiems ateiti, pažvejoti, kas nori pasigauti specialų karusą mėlyną arba tą pačią raudę. Nes šią naktį tai žvejojau. Turiu net video įkėlęs. Tai va, 3 karusai ir viena raudė trofėjinė. Gaila, aišku, mėlyna nepapuolė. Tai va taip, va kažkaip, tai nu... Čia pernai dalino karusus, na ir šiais metais va... Pajungi dalinimą. Kažkaip taip. Tai sakau, 1 valandą va. Pažvejausim karusų, pažiūrėsim, kokia čia situacija. Kas pasikeitė nuo praeitos nakties. Nes šiaip tai Discord'e, tai praktiškai karusais visa informacija užkišta. Visi žvejoja karusus čia. Na, aišku, tiem, kam įdomu. Archipelagas, šiandien naktį, oho, kas čia tokia raudė gal, naktį žiūrėjau streamerį, Leonidič, žodžius jis sakė taip, nu, Hebra, sako, nu, oras prastas, vapšie kibimo nėra. Dienos metu, realiu laiku, neturėjau laiko užėti pasižiūrėti, kaip ten pas jį, ir aplamai, kaip kibimas archipelage, tad nieko negaliu pasakyti. Vakar mačiau
buvo įdėtas pranešimas, žodžiu, kad... Nu ir video pažiūrėjau trumpai, aš ten darbe per pertrauką, žodžiu, 11 duobė. Tai starkį lydekos. Bet ten daugiau dešinio pakraščio reikia laikytis, nu tokį trikampiuką realiai aplinkui tą duobę pjausti. Daryti tokį trikampiuką. Ten žiūrėt, kad tam katram krašte geriau kimba. Nes būna nuo 11 iki 11 duobės, paskui gali ten į viršų paplaukęs pasukti į dešinę iki 17 duobės, grįžti atgal ir vėl žemyn. Tai vat kažkaip taip, tai ten mačiau lyg tai plaukioja žmonės. O daugiau nieko negaliu pasakyti. Tai kaip čia dabar pajudino dugninę ir baigėsi reikvo, kažkas užkibo. Mane buvus liekai pasibaigė realiai naktiniai, o prisikasęs tiek daug neturėjau, tai dabar teko parduotuvėje nusipirkti. 300 vienetų nusipirkau. Mažiau nebuvo, arba pirku žauksą. Auksinių monetų neturiu, tai nepirkau. Nusipirkau 300 už beveik 200 monetų. Taip va. Tarp kitko raudė, tai čia reikia raudės trofėjų uždaryti langelį. Tai vat, man pasisekė šią naktį, aš užsidariau. Bet tai žinai, žmogui niekada negana tas gupšumas, o dabar aš noriu mėlynos. Kol yra kibimas, reikia naudotis progą, o gal papuls. Man dar įsitraukiu specialiai, kad būtų įdomiau. Plūdinė meškerė. O raudė sau kimba, nu. Ir tokios pavalgysiais, negali sakyti, kad kūdos. Šiaip gyvenime raudės ilgai auga. Aštuonių metų, tai jinai būna, man atrodo, iki 25 cm gal ilgio. Žinau tie, kad ilgai auga. Na, aišku, dar nuo gyvenimo sąlygų viskas priklauso, nuo mitybos bazės, kokioje aplinkoje jinai ten gyvena, bet... Tai lyginai visai ir kita žuvis taip. O nori kompetišiną padaryti archipelago? Puf, geras klausimas. Nežinau, ar tai noriu. Tai, jeigu kažkas tai norėtų, tai kodėlgi ne, tai būtų, kad būtų visiems įdomu, žinai. Dviese ten lakstyti po tą vandenyną, nu tai koks ten įdomumas. Dar reikia susigalvoti kažkokį tai prizą, sakykim. Piniginiais vienetais ten įnašą pasidaryti kažkokį ten 50 sidabrinių monetų, kad būtų nu, prasmė, dėl ko žmogui eiti į tą kompetišiną. Prie savaitę variau žvejoti ir tiek prigaudžiau kojų. A, tu gyvai? Nu, tai aš tau pavydžiu. Sveikai pavydžiu, aišku. Galėčiau aš čia Anglijai pažvejoti irgi, ką ir dariau iš pat pradžių. Neturiu laiko. Tiesiog fiziškai trūksta laiko. Daug visokios veiklos yra tai. Tai va, tai čia. Keli rytą. Anksti. Sporto salė,
grįžti sporto salės, sėdi prie kompiuterio, kažkokius renki medžiagą kontentui padaryti, kad video išeitų, negali vien sėdėti tik tai ant gyvų transliacijų. Žiūrėk, ta valanda dvi greit prabėgo, jau reikia į darbą, antrą valandą pradedu dirbti, 12 nakties baigiu. Nu tai va, grįžau iš darbo 12, nu tai dar valandą laiko pasėdžiu prie kompo, prie kontento. Viskas, eini miegoti, ryta pakilai. Na ir vėl panašiai ta rutina, ateina savaitgalis, savaitgalis yra pas mus, turim labai rimtą hobį. Varom į kalnus su dviračiais ekstremaliai važinėtis. Viskas, savaitgalis dingau padarė. Nu žodžiu, sakau, darbas, namai, šeima. Trūksta laiko iki, taip ir netrandu tos minutys pažvejoti gyvai. Mano sesis irgi Anglijoje sėdė, o aš savo Lietuvoje. Nu tai gerai, jeigu tu radai save Lietuvoje, nu tai kau ten bastytis po tą svetimą šalis. Aš tik už tai. Čia esi savas tarp svetimų. Arba svetimas tarp savų. Niekados nebūsi savas. Ta prasme, niekados nebūsi pripažintas kaip savas. Kitas dalykas yra labai svarbus, kaip tu jautiesi būdamas svetimoj šaly. Pirmuosius keletą metų tai man būdavo tragedija, ruduo, pavasaris, depresija užeidavo. Nežinau, kaip tai banaliai neskambėtų, bet tai tiesiog... Nes aš dar gyvenu čia tokioje vietoje, kur migruoja paukščiai. Nu tai, ar tai ruduo bus ar pavasaris, pavasaris tai iš viso, visi grįžta, matai tie paukščiai, ten gerviais. Čia pas mus varnėnai mano gatvėje. Tokie pulkai varnėnų atskrenda, tu nepatikėsi. Žiauru, juoda gatvė visa. Šio ir toksai, o nostalgija, nori ir aš namo. Aš noriu tik nuvaryti savaitį pas sesės, nes aš jų nemačiau jau 4-5 metai, va. Trūksta ryšiai, atitolsta ryšiai. Taip. Na, bet čia kiekvienam savo. Manęs irgi niekas neverti išvažiuoti į Anglį. Na, tai dabar aš jau dėsiu į žaptus jai. Nu va. Šiaip tai mes patys renkamės savo kelią. Ką norim veikti, kur norim eiti, ką norim, kur norim gyventi. Na, žodžiu, biškį į vakarą suaktyvėjo. Numatysim, kas čia bus. Vakar kontentą, kada ruošiau, atėjau iš kartų, užsimečiau. Pirmą dugninę. Pirmas kibimas ir pirmas trofėjus karausas buvo. Na, už šiandieną va jau po pertraukos kažkaip silpniau šitas reikalas juda. Per sušiktus karantinus ir tas infekcijas mano sesės negalėdavo atvaryti. O tu galvoji man kitaip? Tu galvoji kitiem žmonėm kitaip? Žiauru kas buvo. Na bet tai čia uždara tema. Mes patys va savo dukrų nematėm 2 metus. Taip, kad...
Nu ką, reikia pakasinėti. Nu, tai ką čia kitaip? Stovėti be darbo. Nu, aš kiek sliekiukų pasirinksiu. Patirtis. Taip. Morkų pagriaušt pralko. Gerai tos morkos. Pigiai kainuoja, ilgai užtenka. Na ir pakankamai jisai būna sotus. Aš ten esu bandęs kepti visokias ten bulves. Su žuvim. Nieko tik vargo vakarienį. Laiką tik tai sugaištiau, iš tikrųjų tas efektas mažai kuo skiriasi, tai kaip ir su kava buvo. Kas geriau, kava ar arbata? Ar kakava? Oi, ten pasižiūrėjau, oi, ten geriau kava, nu davai kavus. Blinį monetas atsiremė, tai žiauriai. Kakavus pabandžiau, ten dar brangiau, ten daugiau ingredientų reikia, pieno reikia, cukraus, dar kažkokio galo. Jo, tie metai greitai bėga, teisingai. Viena akim žiūrė esi ketvirtoj klasėj, o tik kita akim žiūrė jau aštuntoj klasėj. Na jo. Viena akimirka man buvo 16, negalėjau patikėti. O, 16, kai faina, prasideda gyvenimas. Atmerkiu kitą akį, o blin, jau man 53. O rūkštulė, o čia tai geras. Va taip va, atrodo viskas įvyko kaip vakar. Na, žinai, dar plus nusiteikimas žmogaus. Jeigu tu nusiteikęs pesimistiškai, nenori pripažinti tam tikrų dalykų, tiesiog prarandi motivaciją daugeliui dalykų, nu ir tada prasideda tokia grandininė reakcija. Bet jeigu, mano supratimu, subjektyviu, jeigu žmogus turi kažkokią veiklą, kuri jam patinka, nes mažiausiai suka galvą apie tą bėgantį laiką, jo smegeniai sužimtos kitais reikalais. Na, kaip man, aš kalbu grinai savo asmeniniu pavyzdžiu, man gerai. Aš nelabai gilinuosi, nu, aišku, žinau, ten yra tie skaičiai 53, nu ir ką. Visiškai esu pakankamai stiprus, lakstau su jaunimu, su tais dviračiais, ten ekstrymų važinėjimais. Eini darbą, eini sporto salę, tu dai, siu dai, tas anas. Nu, dar tas lankstumas nedingęs pas mane, nu. Nu, galėčiau sakyti dar apie tokią savijautą, dar kaip tarsi, kaip kokiu 32-33 metų. Neaišku, kiek ilgai išsilaikys tas mano kūnas tokioj būsenoj aktyvioj ir kaip ilgai galėsiu išbūti toks. Nes, na, kaip nori, nenori sakyk, bet metai savo primena. Greičiau pavargsti. Na, viskas į vieną susideda irgi, bet sakau, stengiasi apie tai negalvoti. O nuo to niekas nepabėgs nuo šito dalyko. Biologinis laikrodis tiksi. Tu nori to ar nenori, jisai tiksi. Tenka tik tai susigyventi, pripažinti taip, kaip yra.
Na, šiaip savo kibimas iš tikrųjų nedžiugina manęs. Pasidėti iki ryto. Dabar nakčiai tai nelabai apsimoka, kur čia daug keliauti. Svarbiausiai turėti pozityvą ir praleisti visą laiką linksmai ir praleisti su šeima. Pala, tuoj eisim competition iš Silverio. Įkalbinėjai mane. Ai, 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 ai. O čia tai geras, nu gerai. Nu tai ko, ne, davai, pabandom, aišku. Aš tik dabar negaliu daryti competition, nes esu ne šitam žemėlapį. Ten gali daryti tą turnyrą, tik tai esant tam žemėlapį. Tai kad tuoj naktis baigsis, jau pusė dviejų. Niek šiandien kimba. Viską teisingai padaręs. Nežinau, prastai šiandien kimba. Arba čia man taip jau algoritmai susuko tenai karų sudavimą. Gana atsigaudėjai va šiandien naktį. Tai kuo dar čia grįžai, tipo. Na, aš taip. Sarkastiškai ir ne. Nukreipimais. Nežinau, kodėl nekimba, atrodo. Viską tą patį darau. Viskas gerai. Daugiau mažiau pasigauna, o svarbiausiai, va, bičiuliai ateina vyras, su kuo pabendraut. Nu, taip kaip anksčiau sėdėdavo vieną su savim šnekėdavo. Žmona sako, tėvai, tau viskas gerai? Na, kas man belieka atsakyti? Tai jo, aš niekur neskubu, tu pasijunk ar... Rusiška žvejyba 4. Suspėsim. Ten apskritą parą kimba. Tam archipelage kada kimba. Man patinka Ladogui žvejot Ladogos ežere šitam. Čia gali ir palijų pagaudyt. Kitokios žuvytės. Sygų visokių. Lydekos irgi reikalinga uždaryti. Aš kas valandą per naują pajungiu RF, nes kitaip tau neatsiras daug žuvų. Na klausyk, dar valanda nepraėjo, mano laiminga valanda net nepasibaigė. Baigsis laiminga valanda ir keliausiu į kitą žemėlapį. Susiruošiu meškerės. Taip spėju, kad, nu, tiesiog vadovau jūs nuojautą, plauksiu į 11 duobę. Ten matysiu paskui pagal situaciją, jeigu ne, tai galima ten peršaukti į viršų. 28, kokia ten neatsimenu dabar mintinai po to. O čia viršui dar yra buvo lyg tai aktyvi 52 metrų. Neatsimenu iš tikrųjų. Kai nuėsiu į žemėlapį, atsidarau žemėlapį, tai žinau, kad toj vietoj yra tas spotas aktyvesnis. O tai pagal skaičius nelabai atsimenu. Bet aš labai nusivylęs Ladogos archipelago paskutiniu laiku nestrymę žvejojau. Šūda, kad aš ten nieko gero neuždirbu, realiai monetų tų. Aišku, atmušu bilietą, bet jau taip jau visai iki 400 vos neištempi sidabrinių monetų. Nu, nežinau, kažkodėl man neduoda.
Tai būna, va, taip, va, tunguska duoda, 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 o po to pliumpt ir nebeduoda. Jam nuėjau vieną kartą. Puikiausiai, toks patenkintas, labai puikiai žvejyba buvo. O tokie kartu įėjau, nu tai šiaip savo. Leidžia užsidirbti, atidirbti bilietą ir kažkiek tai turėti pelno. Bet kad kažkas tai būtų wow, tai nėra. Nu, jau švinta. Čia, vat, kažkaip tai taip, ne? Praeis naktis ir ką aš čia? Para laiko, kokia naktis. 8 vienetai. Realiai visos, va, pagautos raudės yra su plūdinė meškerė ir, va, du karusai užlėkė. Na, šiaip saugausi žvejyba tokia. Kur mano plūdį dingusi? Bet, va, paverkiau, tai gal trofėją traukiu. Nagi, nu turbūt. Ačiū, ačiū, nereikia blasimentų, nereikia čia plojimų. Karusas kaip karusas, va. Įdomi žuvis šiaip jau. Nu nors vienas, va, ir tai gerai. Tai būčiau čia sausai išėjęs. Aš per valandą gaunu tai 500, tai 600 silvrių, oho, tu čia gerai gauni. Sveikinimai, dom, ką, čia nereikia tų sveikinimų, čia karusas. Smagu trofėjus, aišku, bet... Galėjo būti mėlynas. Tai būtų buvę įdomu. Bet va, su šita plūdinė meškerė... pirmą kartą trofėjų pagavau. Tarkim, pala, pala, o tai dabar man įdomu, kas atsitiko, kai aš trofėjų pagavau. Su plūdinė meškerė, trofėjai... Oi, ne čia užėjau, statistika, va. Šiam 7,2%. Aha. O man reikia 80, kiek aš atsimenu. Buderbrodo, jo. Sumuštinis. 80% reikia. Na va, tokiu būdu labai gali greitai susikelti skilsą, kada trofėjus dalina. Nesvarbu, kad karusus. Realiai apsimoka. Iš tikrųjų, tai reikėjo ne tas dugnines užsimesti, o reikėjo užsimesti, užmesti plūdinės. Dar 2 meškerės. Ir žvejoti su plūdinė. O iš tikrųjų, kas man trukdo tą padaryti, kol aš dar stoviu? Šitą pastatom. Ištraukiam vieną dugninę. Ten su 2 tada pažvejaut. Taip, šitą į krepšį įdėsim meškerę. Nu va, atsidarom. Pasimu va šitą, plaukas čia pas mane sudėliota. 9 kg, pavadėlio nėra, nereikia. Nagi dabar čia slieką galiu uždėti. Naktinį leidžia, liuks. Paimti į rankas, įdėsim į slotą. Va, šitą išimu. Tą įsidedu į slotą. Taip, tai dabar tik tai dar reikia gylį. Man gylio reikia...
apie metrą darysiu. 99 turbūt gerai bus. Nu blin, tai kaip jisai čia myto? Come on. Nu nežinau, gal gerai. Prana plūdė. Ai, stovi gerai. Ne, nepirksiu dobką. Vėliau, kada nors ateity. Nu, nematau už prasmės pirkti kaliberį. Man reikia tada, aš žinau tiksliai, ko reikia. Titanikas ir kaliberis, jis praktiškai viens prie vieno, nu, nieko jie nesiskiria. Nu, galbūt kaliberiai šiek tiek jie geresni yra. Tebūnie. Bet iš esmės, na, nematau reikalo. Matau vienintelį reikalą, tai taupyti 33 tūkstančius ir nusipirkti vengą. Tai čia būtų pats teisingiausias dalykas. Nes nu tų tarpinių ryčių, tai paskui, kada aš norėsiu, tada galėsiu prisipirkti. Kai turėsiu vengas. Kai bus, ta prasme, supranti, kai bus pagrindas, bus pagrindinis pajamų šaltinis vengos, ar ne? Na va, tu tarkime, žvejoji, kaip ir daugeliui atsitinka, jie nebežino, kur dėti tą silverį, kai turi vengas. Ateina toks momentas, kad jie belie kiek turi susitaupę. Aš kažkokį čia streamą žiūrėjau su Hebra tarpusavį ten šnekėjosi. Sako, nu ką čia daugiau tam žaidime nupirksi? Nu, nėra ką nupirkti. Tie pinigai kaupiasi, nėra kur juos dėti. Nu, tai va, nu, tai... Viskas ant to ir pastatyta, kad tu žvejoji iki kaliberių. Nuo kaliberių nesinaudosi tarpinio varianto, o taupysi iki vengų. O po vengų jau paskui tu jau dary, ką tu nori, tau rankos atrištos. Tada gali išbandyti visokius tarpinius variantus, tada gali lyginti, kad yra geresnė rytį, kad yra prastesnė. Tu realiai nesuksi galvos. Ką tau žvejoti, kur tavo įžvejoti. Nu, pats supranti, nu, su kaliberiu neįsigaudyti kokių eršketų, supranti, ten, kur toną ir daugiau sveria. Ten, aišku, gali išsitraukti ten, kaip aš, pavyzdžiui, nainu su savo Evija 8000. Ten jinai 20 kg atlaiko stabdžiukas, frikas. Tai užrakinus tą rytę, ten aš galiu dar daugiau prasitraukti. Bet vis tiek yra limiteris, nu... Baisau, kad darosi, jeigu užkiptų tikrai kokių ten, kad ir tas pats va taimėnis, užsirautų 50 kg trofėjinis. Nežinau, kaip susitvarkyčiau. Tai va, ne. Reikia susitaupyti nors vienai vengai, kad būtų atspirties taškas, kad drąsiai galėtų maiti į bet kokį vandens telkinį žvejoti praktiškai belia kokią žuvį. Aišku, ten paskui prasideda, ten reikia ir kotų, tie kotai belia kiek kainuoja. Žinau, kad vienas rinkinukas maždaug atsistoja apie 65 tūkstančius sidabrinių monetų, tai kotas ryti, nu, komplektas. Taip, sutinku, trofėjinį taimenį pasigavo ant kaliberio ir prasitraukė. Taip. Taip pat aš galiu prasitraukti ir su savo titanais. Arba su ta pačia Evija. Viskas yra ok, tik klausimas yra tame, kaip ir trofėjų pagavau karpį. Kiek ilgai tu trauksi? Ir jeigu kalbame mes apie farmą, uždirbinėti pinigus, ta prasme sidabrinės monetas, kam reiklas? Kabliukas per mažas.
Nu tai... Tai aišku, nu... Ne, viskas gerai čia su to kabliuku turbūt. S1. Vidutinis, gerai. Kažkaip blogai užkimba. Tai va, tai viskas į laiką atsirime. Tarkime, mes nueinam į archipelagą, vat ir šiandien planuojame padaryti competitioną. Tai... Tarkime, kažkurie bičiuliai prisijungs prie mūsų competitioną ir turės ten vengas. O aš ateisiu su savo... Evija ir ten titanais, tu ateisiu su savo kaliberiais. Na ir kaip tu nori, nenori, greičiausiai mes pralaušime. Todėl, kad žmogus kažkuris iš mūsų turės tas vengas. Ir kol aš trauksiu ten kokią lašišą 9 kg 5 minutės, jisai per keletą sekundžių. Taip pat supranti, ką man čia pasako. Tuščiai tik tai kalbu. Tai va. Toks ir skirtumas. Taigi čia reikia ultralaitas. Tikras geriausias pavyzdys yra ultralaitas, ar ne? Ultralaitas. Tarkim, kad ir mano dabar va šitas, va, ten, ne? Ultima kotas. 17 štukių kainuoja. Ritelė čia irgi belekieko. Pažiūrėk, jos... jos galingumas yra ten... Ar 8-9 kilogramai, man atrodo, laiko. Balin. Nu, 8,6 kilogramo. Kotas... 14 kilogramų. Tu nepatikėsi, ką galima ištraukti su tokia meškere. Pavyzdžiui, valas yra pagrindinis... uždėtas pas mane 10 kg ir pagrindytas pavadėlis 9 kg. Su 9 kg pavadėliu iki 27-25 kg gali žuvį traukti. Esu ne vieną kartą ištraukęs karpį šitam Amber Lake'e. O taip va. Lyginai tas pats su tuo ultralaitu. Viskas priklauso, kur tu esi. Jeigu, sakykime, esi Valtyje ir užkips taimėnis mano ant ultralaito. Nu, iki trofėjinis arba... Sakykime, nu, daleiskim tą mintį, kad ir trofėjinis. Tai yra daugiau virš 50%, kad aš jį pasimsiu. Bet jeigu jisai man užkips nuo kranto, o aš būsiu blogai pasirinkęs... Palus. O, antras trofėjus. Jeigu būsiu blogai pasirinkęs valo storumą, o nuo valo storumo priklauso... Blin, kad numečiau. Kiek į ritę telpa valo. Ir jeigu aš užsidėsiu stipresnį valą, o supranti, jisai nebeturės savo ilgumo, kad nuvarginti tą trofėjinę žuvį. Šereliai prarasiu. Nuo kranto jos neišlaikysiu, o suvaltinti dar pats supranti, gali paplaukiuti iš paskos, ten pasivaipyti, pasišaipyti iš jo. O nuo kranto nėra kada šaipytis, vaipypyti, jau ten tau reikia labai rimtai galvoti, sukontroliuoti ją, kad nukreipti prie srovę. Man čia va Ladogos ežere va šitam va, o ten gaudžiau palijas tam gale, ten prie tų uolų. Ir žodžiu, pakeičiau blizgį, užsidėjau va šitą va blizgutę, parodysiu tuoj. Va. Jos kaip tik naujai pasirodė, aš nusipirkau, sakau, reik pamėgyt. Mėčiau. Iš trečio gal karto. Tjoma, jo, kaip smeigė. Nu kur tu ten, aš tai valtį spėjau užkurti, ne atsisysti, ne ten tų dalykų padaryti, ką ten reikia. Tik vinioja, paukšt, viskas. Sakau, viskas į tą patį susiveda.
įgūdžiai, tavo įranga, taip toliau ir panašiai. Ai, taip ir gyvenime būna su ta žvejyba irgi. Pamenu Nemune, ten prie Dubysos intako į Nemuną. Atvažiavau, užsimečiau vieną dugninę ant naktinio sliekos, sliekų pasirinkau pas save saudę. Na, galvoju, užsidėsiu dar dvi meškerės dugninės, gal kokį karšį sužeis naktį, nes ten tokia kaip ir karšinė vieta nuo seno. Aras, aras, padariau kompetišioną, alright, a. O kada pradėsi? Ar jau paleidai tą turnyrą? Žodžiu, jo. Tad nežinau, ten sruviai yra iš tikrųjų toj vietoj Nemune ir kur susikerta su Dubysa. Ir nepamenu, aš ten 50-35 gramų svarelį gal ant naktinio sulieko. Ant tokią sistemėlę buvau pasidaręs. Oho. Greičiausiai šamukas. Sėdu, pamačiau, kaip prie srovę eina, į link Kauno plaukia. Laikiau, kol valo buvo. Bet jisai nepavargo, kol valas. Valas pasibaigiau, jis nepavargo. Žinau, reik vyniot meškerės, gal tikrai tą Ladogos ežerą reikia archipelagą nuvažiuot. Reikėtų man nusipirkti 3 meškerės. Ir dar protoną užsimest, nes tas protonas visai nebloga ryti ir nebrangi. Nu matai, aš sakau, žiūrėjau aš apie tuos protonus, nu, vieniem patinka, kitiem nepatinka. Ką žinau, šiaip normalios tos rytis. Vėjas pakilo. Žodžiu, keliauju aš į Ladogos archipelagą. Susivyniaut meškerės. Gana, čia šiandien 2 trofėjų man. Nu, kaip tik laiminga valanda baigėsi. Tai va, keliamės į Ladogos archipelagą. Aha, žada lietutį su perkūnija, ar tik tai perkūnija bus, o po to saulutį šviečia, paskui vėl lietutis. Žodžiu, kažkaip taip, pereiti. Nu, ateisiu, pasižiūrėsiu dabar tuoj. Taks.
24 valandas. Maksimaliai 10 žaidėjų. Penkiasdešimt sidabrinių monetų. Nu gerai. Nėra slaptažodžio. Prisaidinyca. Patvirždenyje. Matyt gatovnas. Nu tai dar tu neleisk. Neleisk to. To competitiono. Palaukiam truputėlį keletą minučių. Gal kas prisijungs. O į tą vietą aš atsiprašysiu vienai minutiai. Išeinu truputį, lietuoj grįšiu. Nu jo jo, sakiau, perkūnija, vėjas, audra. Taks. Daugiau nieks nesijungia? Aha. Čia ne man vienam tai būna. Paleidžiu competitioną, pasižiūriu, kad tik tai vienas esu. Nėra su ko varžytis. Kaip palaukt? Tuo pačiu dar bilietą nusipirksiu vieną. Taip, gerai. Bilietą turiu, reikia susirinkti. Jo, nes nedaug tų žmonių bus. Jo, nes nedaug tų žmonių bus, taip. Kai lyja, tai gerai, nes archipelage tada labai kimba. Nu, matysim kimba ar ne. Palaukim, gal dar kas prisijungs. O ant ko žvejosi? Ant kokių? Aš dabar neapsisprendžiu, niekaip negaliu. Ant kokių voblerių? Oi. Aš galvoju ant 110F04. Taip, reikia dėti slotą man. Aš darysiu kaip kiniečiai darė. Pamėgdžiausiu, pakopijuosiu kiniečius. Nes jie 11 duobėj mačiau lyginai taip pat žvejoja. Taip. Ir čia bus blogas mano pasirinkimas, ne čia. Ne šita, o šita va. Va, ir dabar reikia Model 1. Kur jinai pas mane yra. Na tai dar trollingai Model 1 dar šiaip savo tokia nelinksta kaip botagas. Taks, antra meškirika aš čia užsidėjęs. Ta prasme. Ne tą pasimiau, blin.
šitą va. Taip reikia. Va su šito žvėjusiu mėlynu wobleriu ir ant Model 1 nusidėsiu. Oi, reikia ryte nusimti, blyno, tos. Ir valą. Taks. Ir čia užsidėsime mes va šitą voblerį. Vat štai šitą 75F0066. Visio turbūt, paimti rankas. Nu jo, teisingai. Aš ant Deep Runner'į minau. Oho. Deep Runner'į minau yra gerai, bet su jais yra viena bėda. Ant jų labai mėgsta sėstis eršketai. Baltikai. Balin, aš turėjau patirtį su Runner'iais. Vėjas stipriai pakilo, nors turėjo būti 5-6 metrai per sekundę. Tu tai jau yra kaip yra, jau viskas, jau aš pinigus įmerkiau. Bet kuriuo atveju plauksiu. Va, su šita maža valtele. Pigiai kainuoja bilietai. Žaidėjų kuriejai sakė, lyg tai pataisi kažkokias klaidas ar šitam achalote. Nežinau, po pataisimų nebuvau įsinomavęs. Neplaukėjau. Va, jeigu šiaip tai aš plauksiu turbūt va čia, va į šitą duobę. Ir maršrutas yra va šitai, va nuo 11 iki 17 duobės. Jeigu ką, paskui galima šaukti į 25. Čia paplauki į dešinę, šitam ruožė irgi būna kibimas. Tai po to šauki į dar kartą į viršų, į tą 37. Ir nuo to viduriuko maždaug kaini į kairę arba į dešinę. Ir čia būna va tam tarpė arba tam tarpė irgi. Tai plaukėjau, čia irgi kažką pasigavau. Tai lašiša, tai tas, tai nas. Tai po to čia tiesiai dėjau per šitą va 37, atvariau iki 50. Na ir va nuo šito va, seklumos nuo šitos iki apačios, va tam ruožė. Labai neblogas paskutiniam dienom kibimas buvo. Dar mačiau, kažkas plaukėjo apačioje. Apačioje tiksliai aš negaliu pasakyti kur. Galbūt net va šitoj va linijoj, va taip va. Kažkada jėjo visai neblogai, kur bananas. Va čia va palei tą bananą, čia nuo kažkur nuo 29 pradeda kipti, va taip pasisukė ir iki 12. Pistoletas kartais neblogai veikia. Tai va. Kelis kartus man pasisekė tiesiai iš bazės, išplaukė iki 10 duobės. Starkiai, lydekos, labai neblogai kimba šitam ruožė. Nu vat, kažkaip taip. Yra dar šitų vietų, tų duobių. Kažkada 26 labai neblogai veikė, seniai buvau 26, nežinau kas dabar darosi. Nieks nesijungia. Penktadienio vakaras, iš tikrųjų turėtų žmonės kaip jau prisijungti.
žaisti. Na, jeigu ką, plauksim dviese. Giedris neteina, nežinau, turbūt užsiėmęs. Tas būdavo dalyvauja pastoviai. Mes su juo čia suorganizavom paskutinį kartą Malyk turnyriuką irgi archipelagę. Tai kinietis prisijungė, kuris gavo striškių paskui. Paskui mes gavom nuo ruskio kažkokio. Na, žodžiu. Taks, ką turim? Nu, davai, nu, tai... Jau būtų kas atėję, tai atėję turbūt. Tai duok žinot, kai paleidė, tai... Supratau, plaukiam. Pažiūrėsim, kas čia bus. Palauk, kur dabar tas mano... Ai, man reikia į dešinę. Labai tikiuosi, neusirausiu ant kokio rišketo. O tai gali visas... Varžybas ir praplaukiuti su juo. Gerai, pasiplaukiusim va. Biški pažvejusim. Karusų nepardaviau. Ha, pamiršau aš apie tuos karusus visai. Tai griaustinis, bet va, bangų tai didelių nėra. Nes nurimo. Nu jau. Taip pat tai, dar kitas dalykas, aras supranti, daugelis žmonių ir nusibūsta ta žvejyba. Man, pavyzdžiui, jinai nenusibūsta, nes aš realiai fiziškai neturiu laiko, tai vat, savaitgalis ateina, tai prisėdi, labai faina būna. Bet jeigu diena iš dienos, vat, valandą sėdėtum, žaistum, greičiausiai nusibūstu ir man. Jo, publika labai keičiasi, vat. Aš pagal savo streamus matau, tai... Yra, va, Giedrius nuolatos ateina. Domka nuolatos ateina. į streamą. Kartais rusakalbiai užeina. Pasilabina ten. Nes aš su jais palaikau ryšius. Kas liečia žaidimą. Anglai užbėga karts nuo karto.
Įvairiai. Na, galiu atplaukiau. Nu jau, sakykim, galiu mestis pirmas meškerės. Pradėsiu nuo šito kampo, pasižiūrėsiu, kaip čia praplauksiu šituo kraštu. Taks. Viskas susitvarkom iš karto. Taks. Antra. O, blyn, jau iš kart vynioja. Davai staigi užmetu. Nu, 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 nu. Starkis. Arba lydeka. Iš jų nu maladies. O, kur kas geriau, lašiša. Taip. Kas čia dabar su šita vyksta? Čia man reikia taip pasidaryt, va. Ir čia užsien 29. Penkiasdešimt. Nu, va, žiūrėsim, kas čia bus. Gersim arbatos. Neblogas toks. Tai tu čia neblogą lydeką įsitraukiai 6 kg. Taks, man reikia pasisukti biškį dešiniau. O kur žvejoji, irgi 11 duobėjai. Oi, čia liūdnos prognozės. Na. Du kablis aštuoni. Dakas. Dvidešimt keturių metrų duobėj. Tarp 4G ir 4H. Tuo pažiūrėsim. 4G. Ai, čia. 4H. Niekad nežvejojau tam kampe čia. Na, kol kas tai šiaip savo. Rezultatas.
gali būti, kad reikės voblerius pasikeisti. Ir greičiausiai aš žvejosiu tada su... Primonkį. Šitais vobleriukais rankų darbo irgi. Balamba, kad čia ilgai vinioja. Va su šitais. Balsom minau. 75. Šimtų dešimt neturiu. Domka, 42 minutės 170 silverio byrų reikia. Na va taip va, žmonės žvejuoja. Jo, kažkaip tai čia man liūdnas reikalas. Reikia daryti posūkį. Lašiša vėl. Ladogos. Na jos visą savaitę stovi, jos stovi čia viršuje. Taip, aš susisukau ar ne? Dar reikia pasisukti. Nu tu blin. Na, patikrinam iki 17 duobės. O, ten kažkas sėdi jau. Greit ištrauksim. Ešerys. Žvairys. Turiu trofėjų ešerį, aš čia pasigavęs, netyčia taip užlikę. Jau plaukiau link bazės, sakau, gana čia šiandien man žvejūti. Bam bam, turiu.
kas čia vyksta. Sūnus iš darbų grįžo. Tai žodžiais persimečiau. Sporto salė išlėkė. Na, aš sloguoju, tai nelabai galiu eit. Nėra prasmės. Turi gal kabliukų? E6. Nežinau, ar aš turiu domką. Taigi gali nusipirkti, ne karvę kainuoja. Nu, plin, jeigu jau kabliukam neuždirbi, tai, nu, šakės, nu, ką pasakysi. S6. Privartauji tu čia mane domką, aš nežinau. S6. Katuški, lieska, kriučki. 24. Palauk, reikia gal įvesti, bus S6. Nu, turiu, nu. Bet tai realiai, nu, blin. Nu, nejuokink. Kiek tau jų reikia? Vieno, dviejų? Tai aš tik tai vieną ir turiu. Čia reikia 14. S1. Nu, galiu vieną šitą vidutinį tau, nu, draugiškai galiu, nu. Blin, reikia palauk, kaip man jį pasižymėti švaigždute? Kad nereikėtų paskui ieškoti. Va. Vieną aš tau praleisiu. Daugiau neprašyk, neduosiu. O, blin, aš čiagi varžybose esu nekur. Užmiršau, ką aš darau. Su sunum kalbėjau, su Hebra čia. Blin, dar žuvis užkibo, aš jau praplaukęs, bele kur kitur. Nu, tai gerai. Žodžiu, gaunasi, kad na ura plaukiu. Nagi, tai kas čia vyksta tik taip? Lydė kaitė, normaliai. Taip, kur aš esu? Ne taip ir blogai iš tikrųjų, niekur aš čia toli nenuplaukiau. Aha, bet čia laikosi šitam gale, čia yra prasmė pasisukinėti. Gerai, apsisuksim. Tai kur aš čia nugrybavau? Blin, ratais, kvadratais. Grįžk atgal. Nusukau ne ten, kur reikia. Per daug realiai. Biški. Nagi, kas čia dabar? O, gerai. Nu, man tokios žuvys patinka.
Už jas bent pinigų duoda normaliau. Ten kai pradeda kipti tuos ežeriniai upėtakiai. Nieko realiai iš jų gero nėra. Kapeikas moka. Taip, dar čia laiškų rašo kažkas tai. Ariukas. Tai nėra už ką, ką čia dėkoti. Trofėjus tik gaudyk. Taip va ir klenčina, ateina va tokie va kaip Domka, duok tą, duok aną. Nu nepyk, aš juokauju, aišku. Tiesiog juokauju. Niekas nekimba? Ką žinau, naktį tai čia niekada nepasižymi ypatingų kibimų. Mes tai nekiniečiai, tie tai ten jiems dzin naktis ar diena, jie vis tik žvejoja, gaudo ten bile kaip. Aš prisijungęs prie kiniečių tinklapio. Ir sūnus man padėjo ten tą kiniečių tinklapį su padaryti su vertėju, tai iš karto gaunu translatorį. Tai galiu bent kažkiek suprasti, apie ką kalba vyksta, į kas kur vyksta. Tai sakau, jie ten žodžiu žiauriai. Bet įdomu žmonės, jiems parašai, labas, ten kaip sekasi, dar kažką tai. Supranti tik tai vienintelį žodį savo kanalo pavadinimą Fishmaps, daugiau nieko. Ten tų raštų iš viso irgi nieko neina suprasti, tai reoglifai. Vienas ten ženkliukas, bele kiek žodžių. Tai iš esmės susiduriu pagrindę su tokia problema, kada jie žvejoja karpius. Ir daro ten tarkime, kokius bailius, ant kokių bailių žvejoja. Nu, rūkštulė kinietiškai parašyta. Nukopijuot negali, vertėjas neišverčia. Nežinot, kad jeigu, pavyzdžiui, ant žaidimo užeini, vat pačiam žaidime, negali nukopijuoti. Neleidžia. Ir negali tada vertimo pasidaryti. O, ežerinis upėtakis, nu ką užynu, tiesiog va, laiką sugaišau ir... Nu, plaukiam lydekų, gal trofėjinis šiandien užlėks, būtų faina visai. Nesipykčiau arba norėčiau labai starkio trofėjinio. Visi pagaunau, aš kiek laiko žvejoju. Niekart nepagavau. Vat neduoda man trofėjinio starkio ir viskas. Zenderio to vadinamo. Aha. Ir tu nori. Tik kas jau nenori. Meškutis mačiau, atėjo, video buvo įkeilęs. O, hebra, ateikit čia, žvejokit čia, geras spotas, bla bla bla, du trofėjus pagavau. Bum bum bum. Nu, aišku, aš jam pavydžiu sveikai, nu kaip, o, vieniem duoda, kitiem neduoda. Ir tiesa, jisai tam video žvejoja su kaliberiais. Jis skundėsi, sako, o, čia biški sunkiau traukti, bet yra fufan.
Nu tai aišku, kad yra full fun. Visada žvejyba full fun. Na, nežinau, aš tai tikrai tiek negausiu, tai kas čia pas mane tam krepšelyje? Dieve brangus, kelio šito žuvys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tai jo haidai, bet tik ant bilietų užsidirbčiau. Taip, aš matau tokį reikalą, kad keičiu šituos vubleriukus. Pamėginsime pažvejoti su kitais. Taip, model 1, tax, šitą take it out. Bent, this, ok, tax. Oi. Nu, audra praėjo. Kas čia palyja, o nieko savo, čia tai man patinka. Ne, šitų voblerių nekeisiu, tegul jisai laistovė. Aišku, jos labai retai kada užkimba. Bet labai smagu, kada didesnė. Labai, labai neblogai pinigėlį gauni už palyje. Brangios yra. Na, kas čia pas mus darosi kompotišinė? Play for fun! Kažkaip tai antras, kodėl? Sudak, vasos, ladrski, sudak. Pasos ladrskį. O ką tu čia idėjas buvai? Kokią žuvį gaudyt? Parametrai ladrskį ir plak. Maksimalnų vasos atlantyčiskį. Ladrskį sudak. Dar man Atlantiką reikia pasigaut. Nu, tai pagausiu. Va čia plaukiu, va dabar bus užkibas. Čia kaip tik atplaukiu prie Atlantikų, kur laikosi. Aišku, žemėlapį dar nežiūrėjau, bet aš taip jau jaučiu, kad netoli esu. Nes jie čia stoviniuoja. O! Nieko sau, sigas juodas. 2 kilogramai? Geras. Tai man dar reikia Atlantiką pasigaut. Kažkur tai aš šiandien nugrybavau. Oi, oi, oi. Aišku, kad neteisingai. Čia tai tie stergionai, ar kaip jie tenai. Ir viso jau man dėdė pavyluota. Jo, ma, jo, kas čia vyksta. Reikia greitai valkį sukti. Blin, ilgi tas eršketas čia man atsisėdo. Nu, tai būtų darov, tai dabar plaukiusiu. Iki varžybų pabaigos. Jeigu jisai ne... Nu, lyg pasiduoda, tada gal... Gal ir lašiša. Bali, nežinau ką daryt. Gal lydeka? Negaliu suprasti. Davai, ką užrakinsiu, aš turbūt. Ryte. Neturėtų sulaužyti man tą prasme.
Nenutrauks pavadėlio. Ar nu, nu jau viskas, ne. Ne, ne. Nepabėgo, nagi. Gerai, jungiam trečią pavarą. Neduosime jai apsisukti, užrakinau rytę. Ir jinai sulipėt kekeliu. Nėra kada čia žaisti iš tikrųjų. Šitos rytės laiko jau gali duoti iki 28 kg apkrovimą, man atrodo. Nelabai ir priešinasi viskas, jinai pamirau padarė. Aš vėl nugrybausiu prie tą žuvies traukimą. Reikia į maršrutą atsistot normaliai. Kas gido? O, blin, ežerinis upėtakis. Da kur tave galas? O, energijos da kiek atėmė. Kur tarbata? Jau matau, kad įkirtai gera, dar bus mažiausiai 10. Ne, nebuvo, pats matėjai. Kiek kainavo tarytė, aš 100 žinu, neprisimenu. Paskui pažiūrėsiu. Black box'as čia yra. Aš pirkau su skaitliuku, kad rodytų, koks yra atstumas. Puikiausiai tinka jinai Volchove. Be problemų žvejoti, Kori ežere, po to, nu va tuose va, iki Ladogos, sakykime, iki, nu jo, iki Ladogos archipelago, tai pats tas, tikrai komfortiškai galėsi pažvejoti Volchove. Kori ežere pagaudyti trofėjų. Šapalas, iš kur taščinama. Tai jūs man leisite normaliai pasistatyti maršrutą ar ne, aš neturiu kada rūkštulė čia. Vėl grįžtų į tą pačią vietą, nu aš nenoriu ten, man reikia žemyn plaukti. Kur ta mano meškerė? O šitaip va. Nu ir dar ne visai teisingai. O čia va turi stovėti šitam ruožė, o čia kažkur taip apie šitą 11 duobės pradžią pastovi šitie Atlanto lašišos. Tarsi nuo kartų pasigauna jos ten. Aplinkui 11 duobę. Na, atrodo, susitvarkiau čia su tuo maršrutu. Bilietas baigėsi vakare. Nu tai dar yra keletą valandų pažvejoti, galima dar kažką pagauti. Kažko per daug tai aš nesitikiu. Šiaip tai reikia man dar pakeisti vubleriuką dar vieną. Užsidėti va... O, jau ten iškibo. Ant to neblogai kibo iš tikrųjų. Ui, blėt, ką čia darau? O taip va, bumt. Paimti rankas. O šitaip va. Na ir ką, traukiam. Oi, pareik, čia starkis bus. Ir kada čia žaisiu su juo. Kokių 3 kg dar priešinasi. Nu, 3 kg. Va taip va. Taks. Nu gerai. Ai, traukiam dar tą meškerę. Kur tos Atlanto lašišos, nors vieną pagaut. Tai būtų jau smagiau.
Tolia šiandien tos duobės. Nu, dar yra. Yra kur plaukti. Gerai, varau į meškučių spotą. Nu, bandyk. Bandyk, aras, aras. Aš tai va čia va, jau pradėjau čia ir pabaigsiu. O bus kaip bus, mažiausiai pergyvenu tai. Tiesiog gaila, kad niekas daugiau neprisijungė. Aš kaip ir šiandien nėra pas mane svečių kanale. Nežinau, neteina. Ir būtų ruošęs į kokius restoranus, kavinės. Pašiai pavargę žmonės po darbų. Gal sunki savaitė buvo. Kažkas taupo elektrą dabar. Čia pas mus pradėjo propaguoti. Ir po kažkiek tai milijonų įmerki valstybė, ar įmerks valstybė į... į programą, kaip auklėti žmonės, kad taupytų energiją. Nagi, kasgi toks čia? Nu, starkis ir vėlgi. Labai gerai, iš tikrųjų, jeigu starkiai kimba. Ne, lydeka. Nagi, nagi, tai kodėl dėtų čia prabuksuoji? Aišku, reikia tas rytes nešti remontą jau. Tepaliukų pakeisti, reikėtų gal mechanizmą patvarkyti. Tarkis. Nu, bet va šitas wobleris tikrai darbinis. Šiandien jisai čia visai normaliai veikia. Taks, pasižiūrėkim, kas vyksta. Nu, jau reikės daryti ratuką aplinkui. Apsisuksim. Biškį galiu sukinėtis. Nu, tai kur Atlanto lašišos, blin? Kaip čia dabar yra? Nekimba jos man šiandien. Nerandu, kur stovi. Nes aplinkui tą 11 duobę, tai jos būdavo sukinėjęs, arba vienam šone duobėj stovi, arba kitam šone stovi. Tai šiek tiek aukščiau, tai šiek tiek žemiau. Taks, tai dabar man reikia nusistatyti va taip va maršrutą link tos va vietos. Na va taip va, jo. O jau ten užkibo, neaišku kas. Na ir kaip nekeista aukšlių aš nepagaunu, aš aukšlių užsidariau trofėjinę čia. O šiandien aukšlis nekimba visai ir lašišų nemat, ir šitų jo Atlanto nesimato, nepasigauna. O aukšlė pasirado, žiūrėk, tai pasiskundžiau, kad aukšlių nepagaunu. Taip, taip, taip.
Kiek tų valandų? Nu, dar turiu laiko. O tu važiuoti reikės žmoną iš darbo prasivežti. Tai taip, kad... Nu, kaip mano kolegai sekas. Na, davai patikrinam. Jau kažkas vėl kimba. Žodžiu, neduoda čia man liūdėti to žuvytės. Kas čia toks ešerys, nu akurat. Nagi, blin, davai užrakinu aš, kad man jinai nevraškintų. Taip, trečią pavarą, aš šitaip va. Važiuojam. Pilnas į priekį. O, taks, va, pareik čia. Ten žais su jie, tai išvinioja, tai suviniok. Blin, tai yra su kuo, tai galima ir ragus užlaužyva ir viskas. Pareikant švenčių. Pastrigų geimas. Nieko sau. Nelabai malonus dalykas. Nu, pasikėliau starkį virš. Aišku, bitą, jeigu pastrigo. Na, kaip čia bebūtų, aš tai va transliuoju ir žaidžiu su laptopu. Nitro 5. Na, šitą žaidimą jisai veža, bet pasijungiu Call of Duty. Na, tai kaip čia pasakyt. Mažinė rezoliucija, šiek tiek ryškumą, visa kita, nu... Nėra labai prastai, nėra labai jau super gerai. Bet va, žvejybai pakankamai užtenka. Koduotojas susitvarko, šitas vaizdo plokštė irgi susitvarko su transliacija. Tai pirmais kartais, kada pradėjau gyvą transliaciją daryti, tai neturėjau galimybės tiesiogiai internetinį prievadą pajungti. Ta prasme, per laidą laptopą. O naudojausi varlės, o tai tas labai, labai stabdė visą procesą. Tai čia biški pas mane pertvarka įvyko, pasidariau mini studiją. Ir atsirado prievadas tiesiogiai. Na, tačiau ačiū Dievui, kažkodėl šių, nu, nėra problemų kol kas. Vienintelis dalykas, kas pasijautė, tai kaista. Tai radau sprendimo būdą, nupirkau ventiliatorių, miniatiūrinį tokį kompiuterį maušinti. Iš galo pastatai. Išmeti iš žaidimo. Aš ir su laptopu. Mano laptopas vadinasi Fujitsu. Fujitsu, nežinau nieko aš apie tas kompiuterius, neišmanau realiai. Bet va jau tas Nitro 5 pirkau su didelę akciją, kažkaip tai taip pataikiau, ne aš pataikiau, sūnus, jisai mano ten kompiuteriai susima visokiom kitokiais dalykais, ten ta muzika kuria. Tai tėvai sako, žiūrėk, va, yra labai geras dylas, ten netoli
8-900 svarų sutaupysi. Nu gerai, sakau, davai pabandom. Kiek jau antri metai baiginėjasi. Aš prieš pat kalėdas pirkau, man atrodo. Bet iš tikrųjų tai geležiau, kad, nu, kompiuterį reikėtų daug stipresnio, va čia tai turėsiu problemų, jau dabar tikrai. Jau čia bus Atlanto lašiša. Na, eina kai turbeta, be sustojimo. Nu, bet va, gyvenu su ta mintim, reikia... O, grįžai, malonu. Gyvenu su ta mintim, reikia jau žiūrėtis normalų kompiuterį, tai čia mes bandėm įvardinti sumą. Normaliam streaminimui ir normaliems žaidimams. Nu, tai sukasi, jeigu patys renkamės. Nu, tai apie... Iki 2500 svarų sterlingų. Bet jau tikrai našų, tikrai galinga jau bet kokį realiai žaidimą galėsi varyti. Blemba, tai ką daryt? Stabdyt valtį reikia. Nes pasipriešinimas yra ir aš negaliu traukti. Prabuksuoja stabdis. 14 metrų liko, matai, ko jinai yra patogi. Domka, jinai rodo, koks atstumas yra likęs nuo žuvies iki tavęs. Na, tai jūs išėję buvot, aš vien su savim pasikalbėjau, kaip faina. Ten užkibo, ir čia užkibo. Ne, realiai tai aš galiu šitą užrakinti, nu tai kas, nu. Jau nesipriešina per daug. Čia. Starkis, 5 kg, o kur trofėjinis? 7 buvo pagavęs. O trofas aš neatsimenu, kokį ten reikia svorio. Ir vėl atsijungi. Varau perkrauti kompą. Nu jo, varyk. Tak, kur aš čia esu? Ta prasme. Ai, 8 kg, nu blin, matai. Nu niekaip man nepasiseka pagauti trofėjinio. Neduoda ir viskas. O kažkam labai lengviai eina uždaryt. Jokių problemų nemato. Na, turbūt kiekvienam savo laikas ateis. Taks, ką turim? Ir competitionas baigsis jau greitai. Aras gal laimi? Nu, patikrinau. Ne, jisai laksiu su kompiuteriu pirmyn atgal. Kada jam čia žvejoti? Jo, nemalonu, kada taip vat pačiam tokiam įdomiausiam momente pradeda užstriginėti, ir da kažkas tai nepasiseka. Na, tik susinervinė iš tikrųjų. Nagi, kas čia du draugelis?
tuo. Lašiša. Bet tik kur Atlanto? Neaugi šiandien tikrai nei vienos nepagausiu. Iki 10 kg smagiai aš įsitraukė jas. Tak, čia gal galiu patemti. Kad geriau. Davai, va šitaip va. Lydė kablį. Žudikė. Ops, ops, va čia jau bus įdomiau. Galbūt 21 užtemptas. Taks, bet sustabdžiau. Reiškia, nėra dar taip blogai, bus apie kokius 6 kg, 5. Realiai galiu sustabdyti, kad lengviau trauktųsi, negiau papumpuot. Ir ten vynioja, o la la, o la la. Ir visada taip man būna, neaugi reikės antrą bilietą naudot. Nežinau. Paskui antrą valandą žiūrėt, nu aš nelabai noriu, neturiu laiko, blin. Kasgi čia pareik? Kiek galima su tim kovot. Štai pagaliau. Hei hei. Sakiau, kad čia jinai stovi. Taks, ir čia bus užkibusi. Atlanto lašiša. Taks. Nagi. Na, čia bus jau rimtesnė. Pagalvau, viena yra ir antra. Čia gal lydė, ką? Sunku pasakyti. Elgiasi tik kaip lašiša, atleidinėja, šaukinėja. Balin. Biškį pakankinsiu, paskui žrakinsiu ir trauksiu aš ją. Reikia iki varžybų pabaigos išsitraukti, nes. Ir bilietas baigsis, blin, 50 metrų išviniuoju. Nu, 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 nu. Blin. Kur minu? Oho, kaip lydeka bus šaukinėje. Taks, davai, ką bandom pasivyt mes ją. Per tą laiką gal šiek tiek nuvarginsiu dar. Kaip greitai išviniuoju ryte, jau 60 metrų buvo. O dar truputėlį palaukit, tai tuoj pat ir 70, ir 80. Nežinau, ant kiek jinai didelį yra, ant kiek stipri. Balin, nu, nelabai norėtųsi dar užrakinėti man ryte. Rizikuot štoli, nes realiai visur laikas baigėsi. Nu, bet tai dar galiu va viniot, viniot, viniot. Kiek suvinioja, tiek išvinioja. Nu, parazitka. Ir ryte degina, kad jie kur galas. Come on.
O kaip yra bydna, va taip, va valkioja, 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 supranti. Prasitampai kokias realias 5-6 minutės su ta žuvim. Ant pačio galo tau iššauka pavadinimas. Go away. Nu, nu žinai. Pamojavo su uodegai, tu džiaugis, ką turi. Sugadinta ryte. Lydeką nukandu ten ir taks, davai, kad reikia arbatos duoti. Čia bus ko gero. A, atsikabino, ne. Nu, pavargsi, nepavargsi. Gerai, biški, va tokios ekstrymo. Paprakaituot. Nu, 10 metrų jau priartinau ir va, baigėsi laikas, tikrai reikės pirkti kitą bilietą. Nu, aš jau juos nepaleisiu, man tiek ryte sudeginu viską. Iš principo jau man nebeleidžia. Nespėsiu, prie 40 minučių ją aš ją nusaudyti niekaip. Kiek jinai man užlenkia? Nebent reikia pabandyti užrakinti, kas vyksta. Gal aš ją apsuksiu, apsukau. Visio, kylam į viršų. Nu, jeigu pasiseks, tai pasiseks. Jeigu netrenks, jeigu trenks, tada šakys bus, visio, bus tik paukšt. O jeigu ne, tada aš ją į viršų įsilupsiu kaip torpeda. Taks, reikia greitai stabdyti valtį. Nes paskui per didelis įtempimas bus, liko 20 minučių. Staigiai lupam laukina. Tik. Davai, davai, davai. 8, 7 metrai, davai greičiau, blin. Suk tik tai pedalus, viniauk, meškerės. Come on, yes. Spėjau. Hei. Spėjau. Dabar galiu ir pralaužti. Į varžybų laikas baigėsi. Ir bilietas baigėsi. 3 minutės likus suviniauti meškeriai. Ačiū išdėmesi. Ne, dėkui, nenoriu. Užtenka man adrenalino jau. Aišku, ne lygioj kovoj tu pralaimėjai. Bet sveikino anebei. Čia gavusi žodžio beveik pat su savim pakovojau. Bet gavau adrenalino. Pagavau, blin, vis dėlto ištraukiau šiandien, ištraukiau aš ją ir sugebėjau su ją pasižaisti su ta žuvim. Na, kur aš jau žijau neteisingai. Na va, 9 kg lašiša. Na. Nu, kaip jūs manot, nu, sutarėte, nu, galima dirbti. Ir galima pakankamai neblogai uždirbti su tokia ryte, jeigu tikrai už jutus, kur
kur yra va, Atlanto lašišos, šitie ežerinės lašišos, starkė ar ne, užradus gerą, gerą spotą. Aš manau, sakau, man vieną kartą yra pavykę apie 800 uždirbti. Va su šitom paprasčiausiam ritelėm. Geras geimas buvo. Tai ačiū tau. Tai koks čia geimas, sakau, bet tu čia lakstysi su tais kompiuteriais. Tai va. Oi, nu tik kodėl aš nenoriu Coca-Cola's, nu. Negeriu aš juos. Gal ką iš užsakymų. Buvo šapalas pas mane pagautas. Taks, vienas vienetas. 17 monetų. Reikia parduoti. Taip. Ir šitų neturiu. Sikčiornai pagavau. O. Vienas vienetas. 32 monetos. 17 ir 32, tai bus 49. Ir palija. A, bet 6 kilogramų. Aš turiu paliją, bet mažą, apie 2 kilogramus. Nu va, čia 50 monetų. Ir susirinkau. O čia žiūrim, ką turim. Viena, dvi lašišos. Taks. Ladugos 3. Ladugos 3 markiruotos ir viena ne. Taks. Ešerių 2. Pavalgę žvairiai. Palyje turiu vieną pagavęs. Ripusą, man atrodo, turiu, va. Repuška su daks. Nu ir starkiai, zenderiai. Ir visi žirikčiatiniai. Na, šitų turiu, kurime. Vieną nečiatinį. Nu, realiai, tai neblogas vaizdas bendras ir lydekos. O, visos čiatinės. Tai ką? Prasiduodam viską. O, blin, 406 monetos. Nu, tai ten dar tuos reikėtų išbraukti, karosus trofėjinius. Palauk, kaip čia juos užžymi atskirai? 5. Ai, taip negaliu. Kažkaip tai neprisimenu. Ten Hebra pasakojo, ką reikia užspausti. Čia iš Ladogos ežero. Ir šitie užspausti parsiduoti. Na, vaibrano. Taim. 364 monetos, va. Šitam Ladogos archipelage. Pradėti. Jo, gerai, Aras. Aras, ačiū, kad buvai, ačiū, kad žaidėjai. Aš irgi, va, prasiduodu žuvį. Na ir čia 42 monetos. Sakau visiems, nei žvynų, nei uodegos, visiems ačiū už šiandienos vakarą. Kas nedalyvavot, kviečiu pažiūrėkit video, nepatingėkit, paspauskit laiką. Kas nepasirašyt mano kanale, pasirašykit. Nesakau sudie, sakau iki greitų susitikimų.